15 didžiausių klaidų, dėl kurių dažniausiai gailisi užsakovai po to, kai remontas atliktas. Pirma klaida - tai būtų pasirinkimas, kokį būtą iš viso pirkti. Nes mes galim nupirkti naujos statybos, seną statybą arba ten iš viso kažkokią tai chruščiovkę pasiimti ir atrodo, kad jeigu šis būtas pigus, tai ir suremontuoti jį irgi taip pat kainuos labai pigiai. Bet čia reikia pilnai pasižiūrėti ir panagrinėti visą tą klausimą, kiekgi kainuoja remontas. Aš šiandien duosiu tokį patarimą, prieš perkant būtą būtinai pasikonsultuokite ir turėkite daugiau informacijos. Ar verta pirkti šį būstą, ar vis dėlto ne. Pasiskaičiuoti, kiek kainuoja čia remontas, o kiek kainuoja naujoje statyboje. Nes daleiskim, pats būtas gali kainuoti mažiau pinigų, bet ten prireiks labai viską, žodžiu, demontuoti, jūs negausite gerų betoninių grindų, yra dar kažkokių tai niuansų, su elektra kažkokių tai gali būti problemų, su ta pačia santechnika ir taip toliau ir panašiai. Prieš pirkdami būtą būtinai gerai viską įvertinkite. Antra klaida, tai viskas, mes turim būtą ir ko skubiau reikia pasidaryti šį remontą per 2 savaitės, kad viskas būtų susitvarkyta ir mes nenorim laukti. Tai vat čia pagrindinė klaida, niekur neskubėkite. Kai pradėsite ieškoti meistrus, tai pasižiūrėkite, pasiimkite 5 brigados, palyginkite kainas, pasižiūrėkite ir vertinkite darbų kokybę, nuvažiuokite į objektus, paanalizuokite, nes dažniausiai būna taip, va ten Vasė Pėtė pasakė, kad šis neblogai padarė, bet gal jam ir neblogai padarė, nes tas žmogus turėjo laiko pakontroliuoti ir taip toliau, arba pats žinojo, kaip turi būti atliktas darbas ir padėjo tam žmogui. Nu, žodžiu, yra labai daug įvairių variantų, dėl kurių šis meistras jums netiks. Tai ir pagrindinė ta klaida, kad jūs ir skubote ir į savo objektą tempėt meistrą belę kokią iš gatvės pirmas, kuris jums variantas pasitaiko ir jūs laimingi ir džiaugiatės. Tai nepadarykite tokios klaidos. Dar prie to pačio, kad jūs norit kuo greičiau atlikti šitą darbą, bet neįvertinat nei visų džiovimo procesų ir taip toliau, nes dažniausiai būna taip, kad ir tas pats meistras, kad jums įtikti, padaryti remontą kuo greičiau pradės, paprasčiausiai daryti belę ką, kad greitai įgyvendinti šį projektą. Bet nemalonumo nuo atlikto darbo jūs jausite 10 metų, 20 metų, o kad jūs paprasčiausiai padarėt čia ir dabar pigiau arba greičiau, tik tai čia ir dabar, ta laimė ir džiaugsmas, bet paskui labai daug ašarų. Trečias punktas, mano mėgstamiausias, visas remonto procesas be projekto. Tai čia savižudybė. Kažkada ir mes darėme pačiam starte, pačioj pradžioj, ten kažką tai, nutempiam rozetę čia, sumontuojam čia kažkaip taip, su santechnika sužaisim vėliau ir taip toliau. Žodžiu, darbų eigoje reikėjo priiminėti sprendimus, o paskui ir perdaryti už tą pačią kainą. Tai aš skaitau, kad labai svarbu turėti projektą, techninį planą. Kas yra techninis planas? Mes žinome visų rozečių išmatavimai ir atstumai, nuo kurios sienos ten kiek paskaičiuoti, kaip išvidžiuoti, kur bus šviestuvas, kaip jis atrodys, jų išmatavimai, pačios santechnikos. Mes turėsime dušo lataką arba dušo padą ir stiklai 90-80, žodžiu, su visais išmatavimais. Ar nebus taip, kad paskui mes neįtalpinsim klozetą prie dušo, prieš darant remontą mes ant popieriaus lapo viską turėsim. Tokio techninio plano kaina kažkur tai 35 eurai. Jeigu be dizain projekto galima pasidaryti kažkaip tai remontą, be techninio plano iš viso niekaip. Kas yra dizain projektas? Vėl grįžtame prie to, jeigu jūs kažkiek tai išmanot, kokios spalvos, kokie atspalviai turi būti ir tų pačių baldų, sienų spalva, grindų, tai galit kažką tai bandyti ir patys ten pagal savo skonį rinktis. Bet geriau visą šitą darbą duoti atlikti profesionalui. Tai labai svarbu žinoti, kad prieš remontuodami būtą būtinai užsakykite paslaugą atlikti techninį planą ir dizain projektą. O taip pat jūs galite užsakyti ir pas mus. Ekrano apačioje yra elektroninis paštas, kreipkitės. Man nesunku pasikartoti tokius žodžius, kad atlikti kuo pigiau, tas džiaugsmas labai trumpas čia ir dabar. Bet kai jūs turėsite ir gausite gerą, gražų, patogų rezultatą,
jūsų džiaugsmas paprasčiausiai bus 15, 20, 30 metų, kiek jūs ir turėsite šitą būtą. Ketvirta klaida ir būto perplanavimas. Iš viso verta apsiimti ar ne. Didžiausių mitų ir klaidų galima čia pridaryti šiame etape. Daleiskim, pasiimkim tokį variantą, mes turime seną statybą, tas pats ar blokinis namas, ar dar kažkokia tai. Daleiskim, mes norim išpjauti vieną prajomą, iš vieno kambario pasidaryti virtuvę su kambariu, tempti ir visą santechniką, o taip pat ir pjauti, dar kartą pasikartosiu, prajomą, išpjauti angą. Šiaip savavališkai tokį dalyką negalima daryti, aš net ir pasiėmęs telefoną, šiandien noriu padiktuoti iš viso, kokius veiksmus reikia atlikti darant kapitalinį remontą. Grįžtame prie to, kas yra kapitalinis remontas. Kapitalinis remontas tai skaitosi toks remontas, kur mes atlikinėsime darbus su laikančiojom konstrukcijom. Pjausim angą arba ten prijungsim balkoną ir taip toliau. Ko reikia, kad įgyvendinti tokius projektus? Grįžtame prie telefonų, nes taip pat viską atsiminti paprasčiausiai iš viso neįmanoma. Architektūrinės dalies projektą reikia turėti, paruošti, tai jums prireiks geras architektas, į kurį mes kreipiamės, laisvai samdomas gali būti ir su juo galim išspręsti visus klausimus. Konstrukcijų projektą turėti, tai reikia, jeigu mes ten platinsim sieną arba atvirkščiai pjausim projomą, tai turėti pilnai ant popieriaus lapo tą projektą. Atlikti visų projektų ekspertizę, kad ten nenugriūtų paskui visas namas, turėti visus parašus. Tada mes gauname kaimynų parašus, tai 50% ir vienas turi dauguma sutikti. Bet kuris variantas, daleiskim, ten architektūrinės dalies projektą mes padarysime, konstrukcijų projektą mes padarome, projekto ekspertizę mes padarom, o kaimynų sutikimus negaunam. Ir viskas, mūsų tas projektas ir sustoja. Mes negalim paprasčiausiai savavališkai ten pjauti angą arba ardyti kažkokią tai laikančioją sieną. Po gautų kaimynų sutikimų mes gauname leidimą statyboms, nes be leidimų statyboms vėl mes nieko negalim daryti, nes kitaip bus skaičiuojama kaip savavaliavimas. Tada, kai mes gauname leidimą statyboms, visą po statybinio įteisinimo tas popierizmas ir žodžiu taip toliau. Ir tom nepasibaigė. Tai 100 kartų pagalvokite, ar jūs norite pjauti net ir tą patį projomą, kur yra blokinis gelžbetoninis namas, ar vis dėlto reikia palikti kaip yra. Labai daug yra norinčių, kad iš virtuvės pasidaryti dar papildomą kambarį. Vėl nesuprantu kam, geriau iš karto paieškoti būtent tokį būstą, kur atitinka jūsų reikalavimams, o paskui taip kažką tai lipdyti, vėl tiesiai šviesiai pasakysiu, šiaip savo dalykas. Bet jeigu jūs norite, reikia įvertinti vėl, ar tokia galimybė yra, nes ten irgi labai daug yra įvairių reikalų. Daleiskim, mes turime stovą per vieną kambarį. Kad atitempti jį, daleiskim, ten atstumu 8 metrai, tai ir turi būti pakėlimas. Standartiškai pagal reikalavimus 1 metras 2 comai. Jeigu mes ten kažką tai vėl bandysime daryti, kad 1 metras, daleiskim, 1 comą mes kelsim vamzdį, tai pasižiūrėkite, daleiskime, jeigu atstumas 8 metrai, mūsų grindis pasikelia 8 comai plus vamzdis, daleiskim, 5. Tai ir skaičiuokite, ne? 13 comų, tai 15 vis tiek išeina, kad mums reikia kelti betoninis grindis dar papildomai daryti. O tada lubos ir sumažėja. Reikia apgalvoti tokius dalykus ir iš anksto pasiruošti tokiam rezultatui. Su nauju būstu, tada prie to pačio ir naują būstą pasiimkime. Ten iš viso jokių problemų mes neturim, tik tai reikia pasižiūrėti, kur yra šildančios grindys, nes tas šildymas, kad nepradurti vėl kažkokį tai vamzdį ir neužpilti visą namą. Ten kaip ir iš dizaino pusės mes galim viską judinti kaip tai norim, bet dažniausiai iš statytojų, kur mes gaunam planą, aš sakyčiau, viskas apgalvotai. Kažko tai ten daug ir nepakeisi, nes šiais laikais
viskas, sakyčiau, gana apgalvotai. Bet vėl reikia žiūrėti projektą, nes būna ir taip, kad tikrai yra kaip pagerinti rezultatą. Nes daleiskim, jeigu pas mus kažkoks tai ilgas koridorius, tikrai ten galima kažką tai padaryti taip, kad tas koridoriukas būtų sumažintas, o padidinti gyvenamąją patalpą. Nu, prasme, tą patį miegamąją, sumontuoti daugiau baldų, kažkokių tai spintų, kur galima būtų dėti savo rūbus ir taip toliau. Penkta klaida, dažniausiai žmonės galvoja taip, kad man nereikia labai daug rozečių. Kas yra tas daug ar mažai, dabar pasikalbėkime, maždaug vieno kambario būtos, ten prireiks jums 50 rozečių. Ir jūs pasakysite, ne, taip negali būti. Ir iš tiesų, tiesiai šviesiai sakau, nežinau, reikia pasiskaičiuoti šitą mūsų dabartinį projektą, bet dažniausiai, ką aš matau, kad čia nereikia, čia sumontuok man rozetį ir čia vieną ir viskas. O paskui po metų laiko atvažiuoju, ten pasikalbėti, kaip tas remontas, kaip ten kas, ir žmogus ten su prailgintojas bando tempti laidus. Prie kompo paprasčiausiai galima buvo sumontuoti visą dėžę, tų rozečių, daleiskim ten 4 rozetės ir internetinė rozetė. O užsakovas sako, vienos rozetės užtenka, o paskui bando su prailgintojas. Taip pat galima sumontuoti ir ant pačio atkoso lango kraštas, ant langokraščio viršui arba apačioje papildomą rozetę, ten pasijungti ir žiemą girliandą ir taip toliau. Žodžiu, viską reikia apgalvoti, pasiskaičiuoti, grįžtame prie to, kad reikia pasidaryti techninį planą. Prie techninio plano mes viską aiškiai matysime, kiek tų rozečių prireiks. Aš šiandien jūsų neraginu, kad ten už lovos daryti tos rozetės, bet jeigu papildomai turėsime, kur yra jungiklis ir apačioje rozetė, tikrai nuo to blogiau nebus. Tikrai būna ir tokių mitų, kad užsakovai galvoja, taigi rozetė čia negražu. O kas ten negražu? Paprasčiausiai rozetė tai gražu, o davesti ten vieną laidą ir sumontuoti vieną rozetę papildomą, tai beveik nieko nekainuoja. Čia nėra toksai didelis darbas, kuris kainuoja labai didelių pinigų. Būtinai laikykite galvoje, kad remontuodami savo būstą jūs galite taupyti ant rozečių, kur iš viso neverta to daryti. Šešta klaida ir čia baldai. Labai didelė klaida, kai mes galvojame, kad norim daugiau erdvės, o apie rūbus ir daiktus net negalvojam. Gal prieš 30 metų mums ir nereikėjo tokio labai daug vietos, mes turėjome gal vieną komodą ir ten galėjome įkišti visus savo daiktus. Nes daleiskim, ir aš turėjau ten gal vieną porą kelnių, porą marškinėlių, ten žieminė striukė ir tom viskas pasibaigė. Bet šiais laikais, nes ir dabar aš turiu 5 striukės, viena iš jų darbinė, kelnių nežinia kiek, žodžiu, labai daug užima vietos, o apie marškinius aš iš viso nekalbu. Tai būtinai pasitenkite pasidaryti taip, kad būtų vietos sudėti visus rūbus. Įvertinkite savo kambarį, jeigu turite kažkokią tai nišą, kur galite sumontuoti stumdomos durys, tikrai kaip mūsų projektas, aš irgi pasidalinsiu, čia gerą vietą sumontuoti labai daug baldų ir viską pasidėti, nes, ir tos pačius, gal jūs turėsite ir specifinių kažkokių tai savo daiktų, kur vėliau net nežinosite, kur dėti. Bet ir vėl grįžtame prie to, kad čia, pasirūpinti visais tais dalykais, daiktais mums padės dizaineris, nes jie tikrai duoda gerus patarimus. Iš tokių klaidų dažniausiai padaro, dulkių siurblys. Mes iš karto startą net kur nors, arba pradėjome remontuoti būtą, reikia remontuoti ir viskas, mes net negalvojame apie tą siurblį, kur mes jį dėsime. Arba rūbų lyginimo lentą. Irgi verta pagalvoti. Net ir tą patį lygintuvą, kur mes jį statysime. Mesgi nepadėsim paprasčiausiai ant grindų kambaryje. Aš turiu omeny, kad reikia paskaičiuoti savo rūbus maždaug, ir iš viso pagalvoti apie visus daiktus. Septinta klaida ir grindų pasirinkimas. Aš dabar kalbu apie akmens masės plyteles, apie vinilinę dangą, linoleumą, parketlentės.
laminuota danga ir taip toliau, vat, kiliminė danga. Kas yra labai svarbu, nes jeigu mes turime nuosavą namą arba būtas pas mus pirmam aukšte, atkreipti dėmesį, kad jūs dažniausiai tempsit labai daug abrazyvinės medžiagos. Ir pačiam tamburė, nedėkite jūs laminuotą dangą, o taip pat ir parketlentės arba kažkokį tai medį. Tikrai turėsite labai daug problemų, rūpiščių, pastoviai reikės tvarkyti šitos grindys. Jeigu nuosavas namas arba būtas pirmas, antras aukštas, visada klijuojam plytelės, tai čia tamburas ir mūsų objektai, pasižiūrėkite, kiek projektų jau atlikta, tai tamburas, virtuvė ir vonios kambarys visur išklijuota plytelėmis. O tada miegamasis arba didysis kambarys mes galim kažką tai paplanuoti, daleiskim ir tą patį laminuotą dangą dėti arba vinilą, bet reikia atsižvelgti į jų storį. Tai labai svarbu. Mes trupučiuką vėliau, dabar neužbėgame priekį, dar pasikalbėsime apie šitą storį. Kokių dar problemų galima pridaryti, tai nuosavas namas, pirmas aukštas per visą plotą ir kur yra didysis kambarys, mes dedame parketlentės. O dar būna tokių problemų, kad mes turime šildančias grindis ir tas medis vis tiek jisai nepraleidžia tiek tos šilumos ir labai, žodžiu, ilgas procesas. Jūs būtinai turėkite omeny, kad tokiose patalpose geriau išklijuoti plytelėmis ir tada šilumos pralaidumas bus geresnis, tas procesas vyks labai greitai, ta prasme, jūs įjungėt šildymą ir jau ten po pusvalandžio jūsų grindys jau šiltos, ne? Tas medis ir su tais visais paklotais, žodžiu, yra problema. Paprasčiausiai patikėkite. Gal verta pakalbėti apie ekologiją, ten kaip su ekologija visur viskas vienodai, jeigu jūs galvojate, kad parketlentės ten yra kažkokia tai medžiaga labai ekologiška, tai žinokit, tas pats ir laminuota danga, pagal ekologijos koeficientą viskas bus maždaug vienodai. Tik jeigu montuoti grinai medį, bet vėl tas medis jisai klijuojamas ant klijų ir paprasčiausiai, kai jau viskas kaitina, kai mes šildom grindis, tai vis tiek tie klijai kažkiek tai turi tos chemijos, taip pasakykime. Tai taip įvertinti, kad medinės grindis jūs turėsite pilnai ten ekologiškos, šiaip savo toksai įvertinimas. Tai svarbiausias momentas, kad ta abrazyvinė medžiaga ir jeigu, daleiskim, laukia lietus, mes ateiname į butą, kad irgi tą laminuotą dangą, paprasčiausiai irgi bijo drėgmės, kad atsižvelkite į tai, nepridarykite savo problemų. Grįžtame prie to, kad geriau klijuoti vinilinę dangą arba išklijuoti plytelėmis. Man atrodo, čia kaip ir viskas aišku, judame toliau. 8 klaida, kai mes norim prijungti balkoną prie pagrindinės patalpos ir galvojam, gal prijungsim vėliau, dabar šiandien reikia pasidaryti, atlikti remontą pilnai, jeigu mes 3 kambarių būtą turim, tai suremontuoti 3 kambarius, o balkoną gal pasižiūrėsim, ten įvertinsim, užteks pinigų, ar iš viso norėsim, nenorėsim, tai noriu perspėti iš karto, darykite, nes jeigu yra tokia galimybė, nes vėliau jūs nepasidarysite. Dėl kelių priežasčių. Didžiausia priežastis, tai paprasčiausiai, kai jau remontas atliktas, jau viskas švariai, jūs pradėsite remontuoti balkoną, norėsite prijungti prie patalpos. Tai visų pirma, ateis meistrai, labai daug medžiagų, labai daug įrankių, labai daug dulkių ir visas remontas jau nebus toksai gražus ir naujas, vis tiek viskas apdulkės ir malonumų iš viso nebus. Jūs gyvensite šitoje patalpoje, jau televizoriai pakabinti, visi baldai sustatyti ir čia prasideda dar vienas kažkoks tai papildomas remontas. Dažniausiai tai jūs ir jau nepadarysite. Jeigu norite prijungti balkoną iš karto, tai darykite starte. Įvertinkite tą galimybę ir darykite. Jeigu sena statyba ir jūs norit prijungti balkoną prie pagrindinės patalpos, vėl neskubėkite tai daryti, nes grįžtame prie to viso sąrašo, kad prieš atlikinėdami tos darbus, mums reikia įvertinti savo galimybės, ar iš viso mes sugebėsime tai padaryti ir įvykdyti tokią misiją ar ne. Grįžtame prie to, kad mums prireiks architektinės dalies projektą turėti,
konstrukcijų projektą, kad atlikti visą šitą darbą, paslaugą, mums bus reikalingas architektas, tada atlikti visų projektų ekspertizę, gauti visų kaimynų parašus 50% plus 1, gauti leidimą statyboms, visą tą balkoną suremontuoti, o tada jau viską po statybinių įteisinimų visi tie reikalai ir taip toliau, tom dar nepasibaigs. Tuose projektuose bus numatytas šildymas, kaip turi būti išvidžiuoti ir radiatoriai, o taip pat ir jeigu mes griausim, pjausim laikančioje sieną, tai kiek mes galėsim palikti ir iš viso, kad būtų visi paskaičiavimai. Nes grįžtame prie to, kad ten savavališkai kažką tai ir gelžbetoninis tas namas ir dabar man draugai sako, kad atvažiuoja ten paimti kažkokią tai, daleiskim ir to pačiu elektros darbus atlikti. Sako, ne, čia viskas galima, žmonės patys savavališkai pjauna nešančios konstrukcijos, kad ten prapjauti angą ir pasidaryti ten praėjimą į virtuvę arba iš kambario į virtuvę. Taip daryti, žodžiu, negalima. Bet ir vėl sugrįžtame prie to, jeigu tokia misija įmanoma ir jūs galvojat, kad prijungti labai lengva, yra tokių projektų, kur tikrai verta iš karto starte apgalvoti ir įvertinti. Darykite iš karto. Paprasčiausiai kainuos trupučiuką daugiau pinigų, bet jūs vieną kartą suremontuojat visą butą kartu su balkonu, prijungiat prie buto ir laimingai gyvensite. Nes būna tokie balkonai, ten ir 5 kvadratai ir net ir daugiau. Tai reikia apskaičiuoti, pasižiūrėti, įvertinti visą situaciją ir jeigu galimybė yra, prijunkite iš karto. Pasidalinsiu savo patirtimi, irgi buvo gal prieš 10 metų, mes remontavome 2 balkonus pas vieną užsakovą ir ten kažkoks tai jau remontas buvo, butas buvo suremontuotas, bet kad jūs žinotumėt, visos ten ir lovos, reikia viską uždengti, grindys irgi patiesti kažkokio tai popierių, tada visi tie klijai, vis tiek iš balkono kažkiek dulkių eina, siurblio ten pasistatyti nėra kur, pats užsakovas irgi ten gyvena. Žodžiu, labai daug streso, o kai užbaigsit remontas, sakysit, tai pragarėtas balkonas, nes tiek išgyvenau, kad geriau aš nedaryčiau. Nes ir reikės tvarkyti butą po 100 kartų, po to, kai statybininkai dirbs ir gal ir reikės perdažyti sienas, o taip pat būna tokių labai daug įvykių, kad meistrai tempia savo įrankius, ten subraižo ir sienas, o būna ir taip, kad paprasčiausiai ir įrankis sugadina ir grindys, ir lūžta ir plytelės. Žodžiu, ten labai daug minusų. Patikėkite. 9 klaida tai kondicionierius. Reikia būtinai pagalvoti starte, kad nebūtų taip, kad remontas jau padarytas ir mes galvojam, gal reikėjo vis dėlto sumontuoti kondicionierių. Nes, daleiskim, ateina vasara, nėra kom kvėpuoti, mes dar turime su jumis saulėtą pusę ir tarsi pragare gyvenam visą vasarą. O dar kitas dalykas, jeigu mes turime 9 aukštų namą ir paskutinis aukštas dar kaitina nuo to stogo, tai iš viso ten labai kaip, žodžiu, pragaras. Būtinai pagalvokite apie kondicionierių montavimą, nes prieš remontuodami butą tai padaryti paprasčiau. Ir gilinti visus vamzdžius, pratempti visą instaliaciją ir taip toliau. Nes kai remontas padarytas, jums reikės kažkaip paviršutiniškai viską išvidžiuoti, o tada gal kažkokį tai plasmasinį kanalą montuoti ant sienos, tai paviršutiniškai atrodo bjauriai ir pasirūpinkite iš anksto. Ten to kondicionieriaus vertė iš viso, man atrodo, apie 100 000 užtenka, kad atlikti šitą darbą. Bet malonumą tikrai jūs nuo to gausite kiekvieną vasarą. Daleiskim, paprastas bazinis toksai variantas, jūs važiuojat iš darbo namo, visą techniką, dabartinė technika prijungta prie Wi-Fi'aus, jūs telefone galit pareguliuoti, kiek laipsnių jūs norite turėti bute ir jau grįžtate namo, užeinate į
komfortą, ne, kur mes turime komfortišką temperatūrą. Prie to pačio kitas dalykas, kad jeigu yra galimybė sumontuoti rekuperaciją sieninę, kur yra ten irgi gal 600 eurų kainuoja, aš irgi šiandien nepasiruošęs, informacijos neturiu, tik tai žinau, kad yra tokie dalykai. Jeigu mes galim išpjauti skylę tokiai įrangai, tai pjaunam ir montuojam. Reikia davesti dar papildomą laidą, kad būtų maitinimas. Kom šis prietaisas geras ir iš viso, kodėl jį verta montuoti. Aišku, čia nebus kaip rekuperacinė sistema, vat pilna ta, ne? Žiemą tai labai puiku jį turėti, nes kame vis reikalas. Jeigu mes daleiskim čia ir dabar žiemą, mes uždarome visus langus ir jau žiūrime, nėra kom kvėpuoti, paprasčiausiai neužtenka to oro. Mes atidarom langą ir blemba jau pasidaro šalta. Ir tokie žaidimai, bėgiojimai, tai langą mes uždarom, tai atidarom. Jis veikia labai paprastai, pasiima orą iš būto ir šalina jį, o tada jis pasiima orą iš lauko ir nebijokite, kad ten daleiskim -10 ar mes -15 turim. Jisai pašildina tą orą ir paduoda į būtą. Mums nereikia atidarinėti langus ir taip toliau. Tai šis prietaisas, aišku, vasarą jums nepadės, nes jis neveikia kaip kondicionierius, bet žiemą, pavasarį arba rudenį tikrai turėsite labai daug komforto. Nes žaisti su tais langais aš jau pasakoju, ne? Arba šalta, arba oro trūkumas. O tada dar kitas dalykas - rekuperacinė pilna sistema. Jeigu jūs turite naują būtą, būtinai montuokite. Su seno būtų šiandien tai nieko nepasakysiu, kaip ten įmanoma sumontuoti ar ne, nes paprasčiausiai mes tokio projekto dar neturėjome, o nauja statyba, aišku, puikus labai daiktas, mes sumontuojame vonioj, aišku, ten trupučiuko pasižemina tos lubos, bet jūs turėsite pilnai didelį komfortą. Mums nereikia atidarinėti tos langus, daleiskim, nustatome 22 laipsnius ir viskas. Žiemą jis pašiltina mums orą iš lauko, seną orą šalina, o jeigu turėti ir integruotą kondicionierių, tai iš viso mums nereikia ant sienos kabinti kondicionierių, visą tą pasidaryti vienoj sistemoje, kad ir būtų integruotas kondicionierius į šitą sistemą. Tai vasarą jums kondicionierius atšalins orą, o žiemą atvirkščiai jūs turėsite pašiltintą orą. Tada dėl aptarnavimo nepamirškite, kad visą tą įrangą, nežiūrint tai ar čia kondicionierius, arba tas lauko rekuperatorius, arba ta didelė rekuperacinė sistema reikia aptarnauti. Nes būna taip, kad ten žmogus sako, dabar kažkoks tai kvapas, ar ten pelėsių kvapas ir taip toliau. Be abejo, reikia aptarnauti, reikia laiku keisti filtrus, kondicionierius irgi tas pats, reikia valyti filtrus ir visą tą sistemą. Ir jūs žinote turbūt nuo savo automobilių, kad būna taip, kad jeigu automobilis senas ir nedarytas aptarnavimas, ten nemalonių kvapų labai daug. 10 klaida - tai lubos. Pakalbėkime apie lubos. Yra nemažai skirtingų variantų, pats paprasčiausias būdas tai lyginti, tinkuoti. Kitas variantas, pasimkime gal gipsinės lubos, pasidarytos iš gipso, padaromas karkasas metalinis, sukame gipsą. Ir trečias variantas - įtempimos lubos, kurį geriau pasirinkti. Aš užbėgant į priekį galiu pasakyti, kad iš šių visų variantų pats geriausias tai įtempimos lubos. Dėl ko aš pasirinkčiau įtempimos lubos? Tik dėl to, kad ir labai švaru, ir greitas tas darbas, ir nėra kažkokių tai šiukšlių. Nes daleiskim, jeigu pasiėmus pirmą variantą, kur mes tinkuosime lubos, tai labai daug prireiks mums ir gipsinio tinko, tada reikia ir paruošti tą pagrindą, o tada visi tie maišai reikia atvežti į objektą ir, žodžiu, ir tas darbas toksai labai ilgas ir labai purvinas, taip pasakykim, nes kai mes tinkuojame lubas, tai viskas krenta ant grindų ir paprasčiausiai visur balta ir nešiojasi laiptinė. Lubos padaryti iš gipso gal toksai vidutinis variantas, nes mes čia galim, didelis pliusas, kad mes turėsime papildomą garso izoliaciją, tai tikrai padeda, jeigu net
ir nedėsime vatos. Tada kitas pliusas, kad mes galim dėti bet kokius šviestuvus, ta prasme ir trekinį šviestuvą arba įmontuojimo, ką negalima daryti su išlygintom lubom. Mes galim tik tai vieną pakabinti šviestuvą paprastą virš tinkinį ir ten galimybių kaip ir nėra labai daug. O su įtempiamam lubom, dar kartą pasikartosiu, kad ten viskas ir labai greitai, ta prasme per porą dienų galima pilnai pasidaryti 3 kambarių butą labai švariai ir nėra labai daug šiukšlių. Galim daryti įvairius projektus, ten ir laiptukus, ir trekinius šviestuvus dėti, bet kokius šviestuvus, žodžiu, viską įmanoma įgyvendinti. Trumpai gal verta pakalbėti apie ekologiją, nes labai dažnai būna žmonės galvoja, kad ten įtempiamos lubos, jos neekologiškos. Ta prasme, žodžiu, galvoja, kad ten neekologiška prekė ir taip toliau, bet jeigu pasiemus ir tą patį gipsą, tai ten irgi ir tas gipsas, ir popierius, ir klijai, o paskui mes dar glaistysim, visokiausių sėtelių naudojam, o paskui net ir dažom. Tai ekologiškumo atžvilgių tai dar neaišku, ar mes turime didesnį riziką su įtempiamom lubom, ar vis dėlto, kai mes paprasčiausiai net ir tinkuojam ir dažom. Aš manau, tas pats ant to pačio ir dėl ekologijos net neverta ten sukti savo galvos. 11 punktas labai svarbu, ant ko negalima iš viso taupyti. Tai pirmas, santechnika ir elektra. Nes, aišku, žmonės galvoja, kad čia labai kaip ir brango, ne, čia galim ir taupyti, bet toj paaiškinsiu, kodėl negalim. Geriau jūs pataupykite ant dažų, nelyginkite tos sienos, kad būtų kaip stiklas, ne, nes ten tikrai galima sutaupyti vietoj ten 5 maišų gipsinio tinko, nupirkti 2 ir maždaug vizualiai palyginti sienas ir labai daug sutaupyti ir laiko, ir pinigus ant to lygumo. Bet kai mes pradedame taupyti ant santechnikos, kas iš viso daryti negalima, mes galim pirkti ten maišytuvą prastos kokybės, kuris atlaikys jums metus laiko, o paskui mes galime su to maišytuvo ir užpilti visus kaimynus. Tas pats ir kaip ir smulkmena klozetas, ne, nes glazūruota dalis gali būti ant tiek paprasta, kad ten ir po metų laiko jūs neturėsite tokio blizgumo. Aš jau nekalbu apie vamzdžius, visus sujungimus ir taip toliau, ten kur yra paslėptos konstrukcijos, ten būtinai netaupykite. Pats paprasčiausias pavyzdys, kanalizacinis stovas, dažniausiai ir prižiūrinčios kompanijos padaro ten pigiausią medžiagą, mums kiša, o paskui mes turime labai daug triukšmo ir iš viso tie vamzdžiai, ta plasmasė tokios prastos kokybės, kad nedaug dievė. Toj vietoje būtų gerai nupirkti storą vamzdį, nes dabar yra specialių vamzdžių, kur geriau slapina visą garsą, o tada, kai mes apsiūsim gipskartonu arba pagerinsim su vata, tą izoliaciją pasidarysime papildomą, tai tikrai bus komforto daugiau ir pats tarnavimo laikas irgi bus didesnis. Tai dar kartą grįžtame prie to, kad netaupykite ant pačių medžiagų, o taip pat ir ant meistro, nes geras meistras irgi labai svarbu. Tada pakalbėkime apie elektrą. Vėl negalima susukti ten aliumininį laidą su variniu, paprasčiausiai susukti ir su izoliacija padengti. O dar kitas dalykas, paslėptoje vietoje, kur mes neturime prieimą, daleiskim lubose, nes ir prieš tai šis butas buvo, ten tų skrutkių, ten tų sujungimų buvo labai daug ir mes jų net nematėm, paprasčiausiai viskas paslėpta. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas, kad naudokite geros kokybės pačius laidus, nes jų izoliacinis sluoksnis labai skiriasi. Kur yra pigiausio segmento, ten paprasčiausiai ta plasmasė, ten net ne guma, ten kaip plasmasė. Nes yra laidų su papildomo izoliaciniu sluoksniu, o yra paprastas iš viso pigiausio segmento laidas. Vagos sujungimai. Dažniausiai mes matom užsakovus, kad aš nuvažiuosiu į turgų, ten irgi tas pats analogas ir nupirksiu pigesnių segmentų, ten per pus pigiau ar net ir dar pigiau. Bet vėl, netaupykite, nes tikrai galite turėti labai daug ašarų. Tai va, elektra ir santechnika, palikite darbą profesionalams, kad nepridaryti daugiau rūpesčių negu to darbo. Aš jau šiandien net nekalbu, kad ir tas pats kondicionierius turi turėti savo vieną liniją, o ne taip prijungtas ten kažkur tai per prailgintoją
arba iš rozetės paimtas maitinimas. Nu ir taip toliau, ten, žodžiu, labai daug įvairių niuansų ir reikalų. 12 klaida - tai apšvietimas. Būna taip, kad yra kažkoks tai šviestuvas, mes jį perkam ir tom viskas pasibaigia. Ne, žinokite, nėra labai geras sprendimas, nes visų pirma, aš norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į jų spektrą. Kas yra spektras? Tai mes galim nupirkti šviestuvą 3000 kelvinų, tai čia tokia šilta spalva, labai šilta. Tada daleiskim 4200 iki 5000 skaičiuokime tokią baltą spalvą ir 6,5 jau į mėlynumą. Tai būtinai padarome taip, jeigu sumontuojam čia, daleiskim, kambarėje 3000, tai ir per visą butą paprasčiausiai montuokime vieno spektro, kad nebūtų čia mėlyna, čia balta, o ten iš viso geltona spalva. Ir jums patiems bus maloniau, kai per visą butą, visą plotą turėsite vieną spektrą. Nu, daleiskim, šilta, visur šilta, o ne taip, kad šviesos skirtumai. Tada reikia būtinai apgalvoti, kiek šviesos jums reikia, ar jūs mėgstate daugiau šviesos ar mažiau, pasiskaičiuoti, atkreipti į tą dalyką dėmesį. Ir šiandien turbūt norėčiau būtinai pakalbėti apie trekinius šviestuvus, nes ir prieš tai mes pirkom vieną savo objektą, ten paprasčiausiai tas šviestuvas, nėra jis ten super kažkoks tai super geras variantas, nes mums paskui ir reikėjo pridėti gipsinio tinko, kad ištinkuoti lubos, nes tas profilis jį reikia paslėpti ten kažkur tai porą milimetrų, tai mažiausiai. Tada kitas dalykas, kad pats šviestuvo profilis irgi remiasi į mūsų karkasą, ten kažkur tai 1 ar 1,5 milimetro, tai irgi labai nemalonu ir kaip ir tokia problema. Tai būtinai paieškokite gerą, kokybišką variantą, nes daleiskime į šį objektą mes jau padarėme kitą sprendimą ir aš šiandien irgi pasidalinsiu. Ten ir nereikės tiek lyginti ir visai kitokia konstrukcija. Mums nereikės prisukti prie gipsų kartono, kad išsikištų tas profilis, o tada prisuksime per gipsą į tą profilį ir viskas susiriša, susispaudžia, o tada tas tinkavimo procesas toks visai minimalus. Aš nieko prieš, jeigu daleiskim vonioje jūs sumontuosite šviestuvus, daleiskim 4200, o per visą butą 300. Nes aišku, būna tokių specifinių klientų, kad aš noriu, kad būtent vonioje pas mane būtų baltesnė šviesa ir viskas. Tada jokių pretenzijų ir problemų. Bet per visą butą geriau stengtis montuoti vieno atspalvio šviestuvus. 13 klaida ir tai žinoma mūsų neliečia. Daleiskim, jūs renkatės atskirai darbuotojus arba brigadas ir taip toliau. Žiūrėkite taip, kad ten užsitempia visas darbas. Kaip tai gali būti ir kodėl. Paprasčiausiai, kad nesuderinta su kokiom medžiagom žmonės dirba ir paprasčiausiai arba jūs patys ten perkat. Dažniausiai būna taip, kad atvežkit man plytelės, jau kitą savaitę aš noriu klijuoti grindis. O jūs ten pamirštat ir paprasčiausiai ten užsitempia porą savaičių. Būna visokiausių tokių reikalų, meistras paskui dingsta, važiuoja į kitą objektą, užsiema savo reikalais ir taip vietoje 4 mėnesių jūsų remontas kažkur tai vyksta 8 mėnesiai. Tada dar kitas pavyzdys, kaip gali užsitempti remontas, jūs atsivežėt į objektą kažkokią tai medžiagą, arba su kuria neįmanoma dirbti, arba pats darbuotojas, jam netinka tokia medžiaga. Tai čia labai daug reikalų, jums reikėjo nuvažiuoti į parduotuvę, tada jūs grįžtate pas save namų, atsivežėte tą prekę. Tas nepatenkintas, kad tokius dažus nupirkot ar tą patį glaistą, jūs vėl sėdate į mašiną, jau gal šiandien paprasčiausiai pas jūs laiko nėra, tai jūs važiuojat rytoj priduoti, jūs gražinat, pasiimat naują prekę ir tada vėl važiuojat. Labai daug užima laiko ir labai daug išlaidų. Tai beveik dvigubai, nes reikia važiuoti, jūs patys nedirbot, o bandote dar dirbti ir medžiagų tiekėjų. Čia vienintelis sprendimas atiduoti šį darbą specialiai skirtam žmogui, kuris pats ten važiuos pirks, jisai žinos, kur nupirkti pigiau, negaišti laiko, paprasčiausiai važiuoja, taip ir taip važiuoja tų medžiagų pasiimti, užvažiuoja ir iškart pasiima, daleiskim, ir tos pačius dažus. Dar ir gaunasi pigiau. O jūs nei tos nuolaidos geros neturite ir dar važinėsite po 100 kartų. Vien minusai. Būtinai ieškokite tokių variantų, kur žmogus pasirūpina pilnai viskom. 14 klaida labai svarbu. Kiek yra užsakovų nepatenkintų
kad nieks jiems nepasakė, kad kai darom grindis, pasidarykite viename lygyje. Labai, sakyčiau, svarbu. Tai reikia įvertinti irgi prieš remontuojant būtą, vėl mes grįžtame prie techninio plano, reikia įvertinti medžiagų storį, daleiskim, pas mūsų objekte bus visur vinilinė danga, o vonioje mes turime plytelės. Tai reikia įvertinti, kad vinilinės dangos storis 3 mm, o plytelė 1 comas ir plus klijai. Tai čia bus kažkur tai 13, gal 15 mm. Reikalas tame, kad reikia pasirūpinti tom iš anksto, kad kai mes betonuosime grindis, kad visi aukščiai būtų žinomi prieš remontuojant būtą, nes ten reikia ir susimontuoti santechniką, kad būtų visi nuolydžiai, kad paskui nebūtų taip, kad paprasčiausiai betonas pas jūs žemesnis negu jūsų vamzdžiai ir labai ten gali būti daug reikalų ir niuansų. Tai reikia viską apgalvoti. O apie tos dalykus, kur parketlentė ir vinilinė danga, tai iš viso nenoriu kalbėti. Ten vėl 15-18 mm, čia 3 arba daleiskim su laminatu mes norim suvesti. Laminuota danga ten 8 mm, tada plus paklotas vis tiek lygiai nesueina. Kažkur tai turėsime laiptuką ir labai daug nepatenkintų žmonių, kurie susidūrė su tokia klaida. Tai būtinai planuokite taip, kad grindys būtų viename lygyje. Jeigu įmanoma, tai su savaime išlyginamųjų mišiniu kažką tai lyginti ir sužaisti. Arba net ieškoti kitų sprendimų. Bet montuoti aliuminės juostelės ir taip toliau, tai čia tikrai neišeitis. 15 klaida - tai remontas be mūsų. Labai daug įvairių meistrų, labai daug įvairių rangovų, labai daug įvairių sprendimų, jums neužtenka informacijos ir paprasčiausiai čia būna dažniausiai taip, kad daeina objektas iki 80% ir viskas išsibalansuoja. Užsakovas, jam trupučiuką neužtenka, jis nežino kaip čia, ar čia gerai, negerai, pradeda uždavinėti klausimus ir negauna atsakymų, ar dar dėl kažkokių tai priežasčių, nes ir po remonto, kai užduodi klausimą, o kas ten buvo, viskas gerai, bet nežinau, buvo toks etapas, kad kažkas tai blogai, viskas erzina, atrodo, kad šis remontas tarsi niekada nepasibaigs ir mes ir čia turime niuansus, ir čia nedabaigta, ir tas, ir anas, ir paprasčiausiai kyla visokiausi tokie nedideli ginčai. Taip pavadinkime. Pagrindinis patarimas čia labai kaip ir paprasta ir logiška. Reikia iškvėpti ir turėti galvoje tik tai vieną planą, kad reikia užbaigti remontą. Daeiti iki galutinio taško. Kaip buvo numatyta pačioj pradžioj starte, kad mano remontas turi atrodyti būtent taip, apie ką aš ir svajojau. Būna ir man. Aš irgi žmogus, pavargstu nuo tų visų sprendimų, labai daug tų reikalų objekte. Be abejo, aš ne mašina, o gyvas žmogus. Ir mane gali suerzinti paprasčiausiai klausimai, ten kažkokios tai smulkmenos, ne? O jūs ten šiandien 11 atvažiavot ar 12? Ar ten jūs šiandien glaistysite plytelės ar rytoj? Arba kada bus sumontuoti jungikliai, jūs galėsite sumontuoti šviesą man būtent rytoj kažkodėl tai. Tai per didelis toksai interesas iš užsakovo pusės mūsų darbui. Bet grįžkime prie to, kad ir gali būti ir atvirkščiai. Ir aš tada priminau savo, kad žmogus ne šiaip savo klausinėja. Paprasčiausiai gal yra kažkokių tai vietų pergyvena ir nežino, ar ten bus daroma, ar yra dar kažkokių tai išeičių, arba iš viso nesupranta ir nori gauti daugiau informacijos. Tada būtinai išspręsime visus klausimus ir visas problemas. O mes iš savo pusės irgi duodame suprasti, kad paprasčiausiai mes irgi žmonės ir kad tai nėra lengvas darbas, reikia priiminėti sprendimus ir būna taip, kad ir neaišku, ką daryti, reikia kažką tai išgalvoti, paplanuoti, pavaikščioti su tą mintim, kad gauti gerą superinį sprendimą. Bet kol sprendimo nėra, tai paprasčiausiai tokia įtampa nelyskit prie mūsų, nes mes ir patys nežinom, ką daryti. Tai to laiku mums irgi gerą galimybę paprasčiausiai iškvėpti ir mes visada turim ir laikom galvoje tą mintį, kad
turim įgyvendinti šį projektą ir kad mūsų užsakovas būtų laimingas, kad gautų gerą superinį remontą. Kadangi aš ir mano komanda esame su jumis iki remonto pabaigos ir tai net nėra svarstoma. Aš labai užinteresuotas, kad jūs gautumėte gerą superinį remontą realybėje ir kad projektas būtų įgyvendintas pilnai. Ta prasme, kad jūsų svajonės pilnai būtų išsipildytos ir jūs gautumėte savo svajonių remontą. Ir vėl dar kartą pasikartosiu, labai norim, kad jūs džiaugtumėtės remontu ne 1 metus, ne 2, ne 5, ne 5, o kad kiekvieną kartą grįždami iš darbo namo būtų toks jausmas, kad viską aš įgyvendinau būtent taip, kaip norėjau. Šiandien tiek tos informacijos, būtinai pasidalinkite, kiek klaidų pridarėte jūs, nes tikrai gal bus dar papildomų kažkokių tai klaidų. Tada nepamirškite, uždėkite gerą didelį patiktuką ir nepamirškite prasinumeruoti šį kanalą, nes mes ir toliau filmuosime vaizdo įrašus apie remontus. Šiandien su jumis buvau aš, Ruslanas, kaip visada labai gerų, gražiausių remontų, labai daug laimės, sveikatos ir nepamirškit kito vaizdo įrašo, nes mes su jumis pasimatysime jame. Iki sekančio video. Iki.